Šis BCF LKL sezonas švenčia savotišką 25 savaičių jubiliejų. Jūsų dėmesiui gražiausių tos savaitės epizodų penketukas. Tokių erdvių Prienuose turbūt nebuvo atsivėrusių nuo tada, kai Lavaras Bolas iš šio miesto išgabeno metimų treniruoklį. Po užtvarų, tą matėme ir dabar Gebenas! Oho, oho, kaip paskraido Martinas dabar. Prienus kai ko baudos aikštelė ir tebe ką aš buvau užsiminęs Gebenas šiandien sustabdyti bus labai sudėtingo. Dovis Bičkauskis še. Fantastiškai tikslus jo perdavimas ir Gebeno galingas dėjimas. Ketvirtoji vieta. Nesumaišykite šiame epizode ne Šarūnas Marčiulionis ir ne Manu Žinobilis. Tai Tomasas Vokapas. Nepataiko eilinį kartą, visiškai laisvas. O, kokie planus Vokupo žingsniai. Gudrus žingsniai. Vokupas pelno du taškus. Dar sykį epizodo pakartojamas. Kaip čia apgavo Stefanas Sinuliuose? Maudė. Trečioji vieta. Kėdainių Nevėžiui laimingų pabaigų šiame sezone būna nedaug. Tačiau trečiąjį kėlinį rungtynėse su Pieno žvaigždėmis pavyko užbaigti įspūdingai. Frankė, arčiau krepčio, au, koks tai stogas iš Gintauto Matulio. O Balašovas šiandien triuškina lanką ir jau ne pirmą kartą. Tuo ir baigėsi trečiasis kėlinys 63-64 Nevėžio naudai. Antroji vieta. Vėl einam į trasą Prienuose. Blokas Malcolmui Grantui ir Kenny Gainsas. Žinomas dabar Darišas, protingai numestas kamuolys Granto. Mes tą kamuolį liečia Zacharovas. Jo kabinamas kamuolys Kenny Gainsui ir šis kūrė fantastišką epizodą. Na, jau per pirmąjį rungtynių kėlinį Utenos Juventus mums padovanojo. Pirmoji vieta. Keremas Kanteris ne tik atvertė lygos rekordų metraščius, bet ir kaip atvirą knygą perskaitė Šiaulių komandos gynybą. Šiaulių klubas atsiliktų dar labiau. Kanteris iki galo, koks jo dėjimas. Turkiška jėga pademonstruota šios atakos metu. Dominikas Domarkas nepagailėjo kamuolio, o čia Keremas Kanteris. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter, and Instagram. Go follow right now.